Prancūzijos ir viso pasaulio vyno mėgėjai atkimšo pirmąjį šių metų derliaus jauno Beaujolais vyno butelį. Kaip ir kiekvienais metais, tradiciškai Beaujolais vyno šventė vyksta 3 lapkričio ketvirtadienį. Plačiau apie Beaujolais tradicijas pasaulyje pasakoja Eglė Merkytė. Nekantriausi paryžiečiai tuoj po vidurnakčio paragavo pirmojo šių mečių derliaus Beaujolais vyno. Tradiciškai Beaujolais vyno šventė Prancūzijoje ir visame pasaulyje rengiama 3 lapkričio ketvirtadienį. Vynas yra ypatingas tuo, kad jį gaminant sultys fermentuojasi nesuspaustų vynuogių viduje ir suteikia gėrimui būdingo gėlių, vaisių, uogų ir prieskonių skonio. Pagal šį vyną žinovai gali spręsti, kokia bus šių metų derliaus kokybė. Jaučiamas vaisių skonis. Dažniausiai raudonas, rečiau baltas ir rožinis prancūziškas vynas pavadintas pagal Beaujolais sritį pietų Burgundijoje. Tačiau patys geriausi jaunojo Beaujolais vynai yra rūgštus, tad išgerti jo daugiau nei 3 taures bus sunku. Be to, žinovai prie šio vyno rekomenduoja tradicinius kaimiškus riebius patiekalus – spirgučius taukuose, lašinius, svogūnų pyragą, keptą kiaulienos kumpį ar pupelių troškinį.